skaitmeninį akmenų litaniją. Matau, kai jau gana girdys. Kiek be mindžiočiau žvyrkelių paraštės, kiek be trypčiau į taktą, raidė už raidės, kiek be trupinčiau padas skalda, kiek pats besismulkinčiau, vis vien pasiliksiu gyventi apie didžiusius akmenis. Didyje, kaip užtrūkusias karvės, atrodo grėsminga, gali pagalvoti nelabasis, o jaučių iška, kasos potams į ragus į mėnulę papilvę, kol tas sudiln, bet lieta, o kas į lieta, atrodo nepavojinga, net kai parsivelgi pro krūmus, kur nors užsibuvęs iki išnaktų. Pro daubas, kur ani susibūrėm, atrajuo alksnių žyves iš nopų, kad po smagių imtynių, ale nebūk nieko, eik, šits pasaulis jau seniai tavi nusižiūrėjo, kai bus laiks, vis tik pačiups tavi savo šaltoms rankoms į glėbį. Vidutinė, tūsta ant rankų visi nešio, visiems reikalingi, galima sakyti pamatinė, kaip rūpužės, nesuein per statybas, kartu su skiediniu į dūbes, arba vieškeliams taisyti, kopūstams lėkti, arba žiūrėk, stov kur nors koks vins įsisprendęs daržą gale, visą dieną mastą, kaup šilumą, kaži kam, gauda musėlės, uodus, vadovauna visiems, kas da gal paaugti. Daugiausia būtų kan šnekėti apie mažusius, bet nežinau, nu katro gal rūšiūti. Vat, tie, kur parpus mažesni už kumštį, kananį gal palik kelis, palei vasarnami, pasidedėm palangės, be neprisirp saulė, o ir prisirptų ją nusėdėtų vyto, o dabar tas pats per tą patį, pasiėmė kiek laikos tarp pirštų, kiek ant malkinės stovi, jau rodos sudėjau visus atgal pagal vasarą žvaigždės, o iš po naktys žiūri, įsilakstėn visi kaip velne iš galvos, iš muziejaus po visą sodybą, anydudas skrend, kiti jau į žolės sukritin, dar viens žvirblį pamušį, gul žvirblį sakat, supras, kaip nori, bet nebegyvs esu. Ne, sakau, man tokie neptink. Visi vat esat surašyti mūna popierius, vėl katės mūn raidė po raidės, koja už kojas, akis už akį, faktiškai įdokumentuoti, sveiki ir laimingi, parašas po antspaudų, žiūrėk, kai mus visus pamirš, tada tapsi nemirtingas, galėsi šnekėti, ką nori. Dar į tokį patogus mėtymų. Vynus paleidai per vandenį, kad eitų pasišokinėdami, kitus, kad ryrundinį, radęs meti per stogą. Sykį ir aš gavau iš tokią į galvą. Bėgau, atsimenu skersą per daržą, pajutęs, kad nebeįsitenku savo kailę ir žiūriu, parlėk pro daržinės galą. Ta gražia liekinė nebandžiau lenktis. Taukšt kažkur į kaktą, tėvs metį, nieks daugiau taip nesugalvotų. Daugiau nemūčysim, nekavodami. Ačiū.